Jako – pasaulio rekordininko alyva, kokybė ir patikimumas iš Prancūzijos. Apsaga – Jako atstovas Lietuvoje. Kelyje tik svečias. Labas vakaras, Šiaulių televizijos eteryje laida Sporto Roma. Šiandien laidą pradėsime labai džiugiomis naujienomis. Baltrek Šiaulių regbininkai iškovojo istorinę pergalę. Prestižinėme Europos regbio čempionų klubų taurės turnyre šiauliečiai pelnė antrąją vietą. Tai aukščiausias komandos pasiekimas šio turnyro istorijoje. Regbio klubas Baltrek Šiauliai iškovojo istorinę pergalę. Šiauliečiai pirmą kartą pasipuošė Europos regbio 7 čempionų klubų taurės sidabro medaliais. Sankt Peterburge vykusiame prestižinėme čempionate Baltrek regbininkai nenaujokai. Jame kasmet susitinka daugiau kaip 10 pajėgiausių Europos komandų savo šalies čempionių. Tačiau iki šiol aukščiausia šiauliečių čia iškovota vieta buvo trečioji. Šių metų čempionate Baltrek startavo pralaimėjimu. Pirmosiose rungtynėse nusileido Krasnojarsko Krasnojaro regbininkams 14-17. Tačiau supratę, kad klaidų daryti nebegalima, kitose varžybose šiauliečiai pasitempė ir pasirodė puikiai. 38-5 sutriuškino Moldovos regbininkus ir 38-0 nepaliko jokių vilčių Suomijos ekipai. Tiesa, ta pati Moldovos komanda sugebėjo išplėšti pergalę prieš Krasnojarsko klubą, kuriam pirmosiose rungtynėse nusileido Baltrek. Taigi taip netikėtai šiauliečiai pakilo į pirmąją vietą savojoje B grupėje. Ketvirtfinalyje šiauliečiai dar kartą susitiko su Moldovos komanda ir vėl įrodė savo pranašumą. Nugalėjo 28-5. Įdomu tai, kad pirmuosius ir vienintelius taškus Moldavai pelnė tik pačioje varžybų pabaigoje. Baltrek visų varžybų metu demonstravo tiek kietą gynybą, tiek polimą. Jei ketvirtfinalyje šiauliečiai didesnių sunkumų nepatyrė, tai pusfinalyje teko gerokai paprakaituoti. Čia Baltrek stojo į kovą prieš čempionato šeimininkus Sankt Peterburgo Narskaja Zastava komandą. Pirmajame kelinyje sėkmė šypsojosi šiauliečiams. Jo pabaigoje pavyko susikrauti gana solidų 14 taškų pranašumą. Tačiau po pertraukos viskas apsivertė aukštyn kojom. Sankt Peterburgo ekipa ėmė taip spausti šiaulius, kad šie beveik visą laiką turėjo gintis ir išbarstė visą turėtą persvarą. Tačiau rungtynės baigėsi lygiosiomis 21-21, tad teko žaisti pratesimą. Čia Baltrek surengė reidą krašte ir po prispaudimo išplėšė pergalę 26-21 bei pirmą kartą čempionato istorijoje iškopė į didįjį finalą. Na, o jame surėmė ginklus su daugkartiniais taurės čempionais Krasnodaro Kuban regbininkais. Nors kovojo iki galo, šiauliečiai vis tik nusileido rusams 7-31. Taigi Kuban jau trečius metus iš eilės tapo turnyro čempionais. Tačiau antroji vieta tokio lygio čempionate Šiaulių klubui didžiulis pasiekimas. Be to, iškovotas sidabras papildė ir sportininkų kišenę. Už antrąją vietą Baltrek atiteko 10 000 eurų čekis. Sveikiname regbininkus ir linkime kitais metais pasipuošti dar aukštesnės prabos aukso medaliais. Na, o toliau mūsų laidoje apžvelgsime pirmą kartą Šiauliuose vykusi grappling imtynių čempionatą. Pirmą kartą Šiauliuose surengtas atviras grappling imtynių čempionatas. Vienas iš jo tikslų – populiarinti šią Lietuvoje dar gana jauną imtynių šaką, taip pat kelti sportininkų meistriškumo lygį. Tokio masto grapplingo čempionato Saulės mieste dar nebuvo. Dalyvių čia susirinko daugiau kaip 100, nuo vaikų iki veteranų. Kategorija bus daug, realiai vaikai bus nuo vaikų, nuo pačių mažiausių, nuo 24 kg realiai. Ir paskui jis aukštyn, palei metus, jauni, jaunimas, vyrai, ten yra skirstumos grupės į pradedančiuosius ir jau ir patyrusius. Jau kas lanko tą sporto šaką, ar bet kokias imtynės, dzido, ar sambo, ar graikų romėnų, jeigu jis lanko 2 metus, jis jau skaitosi kaip patyręs ir jau nebeleidžia į pradedančiuosius. Kas tik pradedantysis, ten pusę metų, jie eina visi už pradedančiuosius,
tai bus tos kategorijos, jų daug irgi bus kategorijos skirtingai. Paskui eis veteranai, tai kas virš 35. Ir paskui bus absoliuti kategorija, kur jau visi. Gali ir veteranai, gali ir padedantieji, jau visi kartu. Šiaip suaugę ir veteranai dažniausiai ten dalyvauja absoliučioje ir ten yra viena kategorija. Ir jau rungtyniauja, kas bus nugalėtas. Pasak organizatorių, greplingas Šiauliuose kol kas nėra toks populiarus kaip kitos imtynių šakos, tačiau jo populiarumas sparčiai auga. Įdomu tai, kad ši imtynių rūšis turi net kelių skirtingų kovinio sporto šakų elementų, todėl kovos visada būna dinamiškos ir labai intriguojančios. Taisyklės yra, grepling taisyklės yra, kaip pasakyti, visos imtynės viename. Leidžiami visi metimo veiksmai, visi skausmingi veiksmai, išskyrus pavojingus tokius kaip kūno lūžimas, ten ar vienus galvos traukimas, leidžiami smūgimai. Toliau yra kovojama 5 minutės. Per tas 5 minutės, jeigu nevyksta skausmingo veiksmo, jeigu varžovas nepasiduoda, yra duodamos 2 papildomos minutės. Ir per tas 2 papildomas minutės, jeigu tu padarei metimą, su užlaikymu vadinamu, čiučiu užlaikiai, arba jeigu atsisėdai tam tikrą poziciją, nu dalies, užlipant žmogaus, skiriamas taškas ir pergalė. Tai realiai 5 minutės turi nugalėti tik skausmingo veiksmu arba smūgimu, realiai, kad pasiduotų priešininkas. Po 5 minučių, jeigu niekas nevyko, yra 2 minutės papildomų, per kurias yra tam tikra taškai užmetimą arba už tam tikrą poziciją užėmimą ir taip toliau. Kovos, aišku, ilgos būna, 7 minutės, tai yra, jeigu daug dalyvių, ir visos būna apylygos, tai tikrai finalai būna sunkus, susitinka tikrai stiprus varžovai. Nepaisant to, kad tokiose imtynėse tarp priešininkų būna daug kontakto ir skausmingų veiksmų, greplingas labai mėgstamas tarp merginų. Šiame čempionate viena kategorija taip pat skirta moterims. Bus ir moteris, visada būna merginų kovos. Yra gan stiprių merginų, yra merginų, nemažai. Aišku, mes dar neturim jų, turėjom kelias, bet kaip visi šiais laikys išvažiavo į ūsienį, bet... Netgi mūsų Ieva Šležaitė buvo reitinguose pirmose vietose. Aršiausios kovos čempionate virė tarp absoliučios kategorijos dalyvių. Pagrindinis varžybų prizas – įspūdinga taurė iškeliavo į Vilnių. Absoliučių čempionu tapo sostinės sporto klubo Smauglys atstovas Laimonas Stančikas. Tenisas tikrai visiems puikiai pažįstama populiari sporto šaka. O ar yra tekę girdėti apie paplūdimio tenisą? Taip, išgirdote teisingai, tokia klasikinio lauko teniso atmaina iš tiesų egzistuoja. Šį smagų ir be galo vasarišką žaidimą visai neseniai pirmą kartą išmėgino ir šiauliečiai. Į Šiaulius atkeliavo visiškai nauja, labai vasariška sporto šaka – paplūdimio tenisas. Tai žaidimas turintis tiek įprasto lauko teniso, tiek badmintono ir paplūdimio tinklinio elementų. Lietuviai šį sportą atrado prieš 2 metus. 2012-aisiais Trakų rajone Anupriškėse buvo surengtas pirmasis profesionalaus paplūdimio teniso turnyras. Tačiau pirmieji šiauliečių bandymai perprasti šį žaidimą prasidėjo visai neseniai. Atvirų durų dienose buvo netgi atvažiavęs pas mus paplūdimio teniso treneris iš Vilniaus, kuris kaip ir pristatė šitą sporto šaką šiauliečiams. Šiauliečiams tai yra tokia nelabai žinoma sporto šaka, labiau gal jie myli paplūdimio tinklinį, bet bandom pratinti, bandom mokinti, nes tai iš tikrųjų yra labai įdomi sporto šaka mėgėjams. Na, o kaipgi žaidžiamas šis netradicinis tenisas? Padelio ir paplūdimio teniso treneris Gintaras Dambrauskas sako, kad didžiausias skirtumas nuo lauko teniso čia tas, kad žaidimas vyksta ore. Kamuoliukas negali atsimušti į žemę. Pats kamuoliukas yra kiek minkštesnis nei lauko teniso, kad būtų lengviau jį kontroliuoti. O raketės panašios į padelio, pagamintos iš stiklo ar anglies pluošto. Pagal taisyklės tinklelio aukštis 1,70 m, o tinklo akis turi būti mažesnės už kamuoliuką, kad šis negalėtų pro jas praskrėti. Taškai skaičiuojami lygiai taip pat, kaip lauko teniso žaidimo metu. Žaidimas vyksta aikštelėje, kurio plotas kaip ir paplūdimio tinklinio. 8-16, nu, tinklas skiria per pusę. Pačios taisyklės, kad kaip ir lauko teniso, irgi skaičiuojama tenai, nu, 15-30 tais taškais. Padavimai eina iš viršaus arba apačios. Dažniausiai, kai miksai žaidžia, nu, mergaitėme visą laiką mušame iš apačios. Ir viskas daugiau skaičiuojasi kaip lauko tenis. Kas tiksliai sugalvojo šį žaidimą, nežinoma, tačiau atsirado jis daugiau kaip prieš 30 metų saulėtuose Italijos paplūdimiuose ir ėmė sparčiai plisti po pasaulį. Jeigu sporto šaka
jums atrodo egzotinė, tai jinai yra kilusi iš Italijos. Ten, aišku, dideli paplūdimiai, viskas. Turbūt žmogeliukai neturėjo ką veikti paplūdimiuose, tinginiavo. Nu, surado panašias raketės į teniso. Turbūt pamušinėjo. Sako, tinka. Nu ir jie pas juos pirmiausia atsirado tą sporto šaką. Jinai išpopuliarėjo visuose tuose ir Pietų Afrikoje, ir Pietų Ispanijoje perėjo. Nu ir va, todėl ir dabar turim tą sporto šaką beveik visoje Europoje. Po biškutį jau 5 ar 6 metai jinai yra ir Lietuvoje. Pasak trenerio, labiausiai šį žaidimą žavi tuo, kad jam tikrai nereikia ypatingų sąlygų, specialių aikštelių ir inventoriaus. Susikurti erdvę žaidimui lengvai galima net savo kieme. Įdomu tai, kad Šiaulių apskrityje pirmieji paplūdimio tenisą žaisti ėmė radviliškiečiai. Radviliškio teniso klubas šiemet surengė jau 5-ąjį paplūdimio teniso turnyrą. Romuvos gimnazijoje iškilmingai atidaryta nauja moderni lauko krepšinio aikštelė. Jai suteiktas nusipelniusio krepšinio trenerio Antano Sireikos vardas. Jūsų dėmesiu į kadrą iš atidarymo ceremonijos ir paties trenerio mintis apie sporto infrastruktūrą Šiaulių mieste. Džiugi diena visai Romuvos gimnazijos bendruomeniai. Čia iškilmingai atidaryta kol kas antroji Šiauliuose moderni lauko krepšinio aikštelė. Ji išklota specialia gumos granulių danga, įrengtos vietos žiūrovams, stebėjimo kameros ir apšvietimas, tad net vėlų vakarą bus galima čia žaisti. Aikštelė bus atvira ne tik gimnazistams, bet ir gyventojams. Pasak Romuvos gimnazijos direktoriaus, aikštelės įrengimas kiek strigo dėl viešųjų pirkimų. Prireikė skirti papildomų lėšų. Lėšų 60 000 eurų skiria savivaldybė, tačiau jų nepakako, dėl viešųjų pirkimų teko skelbti keletą kartų, vieną kartą mažinti apimtis, po to papildomai pirkti, tai gimnazija iš sutaupytų ūkinės veiklos lėšų skiria 6 000 eurų ir iš projektų ir paramos lėšų. Naujai aikšteliai suteiktas legendinio krepšinio trenerio Antano Sireikos vardas. Antanas Sireika iš tiesų daug prisideda prie sporto propagavimo, krepšinio. Gimnazija turi jo turnyrą, jo vardu pavadinta. Tai žodžiu, šita aikštelė tikrai yra verta. Simboliška tai, kad būtent aikštelės atidarymo dieną, gegužės 11-ąją, Antanas Sireika šventė savo gimtadienį. Ta treneris sako, kad geresnės dovanos tokią progą ir būti negalėjo. Antanas Sireika daugybę savo gyvenimo metų paskyrė Šiauliams, tad neslėpė džiaugsmo, kad miesto jaunimas, galbūt būsimosios krepšinio žvaigždės, turės tokias sąlygas treniruotėms. Sakau, čia yra pasaka, kad tokie dalykai, čia ir tiem, kurie nori sportuoti, paprasčiausia laisvalaikį praleisti, nu, visi kalba, krepšinės yra Lietuvos religija. Va kur religija? Religija, kada yra kur pasimelst, kur pasidžiaugti, čia kur pažaisti, bet kam, nepaprastai man mėla, smagu, kad taip yra, bet ne dėl to, kad mano vardo, dėl to, kad yra žmonėms, kur sportuoti, tokios puikios sąlygos, puikus krepšiai aikštelė. Treneris prisimena, kad prieš keletą dešimtmečių apie tokią sporto infrastruktūrą šiauliečiai galėjo tik pasvajoti. Nieko panašaus net nebuvo. Nieko panašaus. Aš atsimenu, kai pradėjau dirbti, jau treneris, vaikus treniruodavo, mokyklos salėse glausdavomės, krepšių tenai nėra, kamuoliai skirtingi, ten nėra ką lyginti. Nėra ką lyginti. Čia dabar vienas žodis, tik tai pasaka palyginus su anais laikais. Ten niekas apie tai negalvoja, bet tokia santvarka buvo, tokia sistema. Negalima čia nei skūstis, reikia džiaugtis to, ką turim. Tai džiaugiamės, kad dabar yra visai kitaip, negu kad buvo, bet jeigu palyginti, tai nepalyginau. Krepšinių aikštelės lankus simboliniais metimais pirmieji išbandė atidarymo šventės svečiai. Na, o gimnazistai atidarymą vainikavo 3-3 krepšinio turnyro. Na, o pabaigai kviečiame pasigrožėti Šiauliuose vykusio dailiojo plaukimo čempionato dalyvių pasirodymais.
Net dvi dienas Šiauliuose karaliavo dailusis plaukimas. Čia vyko atviras Lietuvos jaunimo, jaunių ir jaunučių dailiojo plaukimo čempionatas. Jame dalyvavo beveik 100 plaukikių iš Šiaulių, Klaipėdos, taip pat sulaukta viešnių iš Estijos bei Baltarusijos. Mergaitės varžėsi trijose amžiaus grupėse – 12 metų ir jaunesnės, nuo 13 iki 15 metų ir nuo 15 iki 18. Pirmąją varžybų dieną čempionato dalyvės atliko privalomoje programą, na, o antrąją vyko laisvoji programa – solo, duetas, grupė bei kombi rungtys. Iš šiauliečių solo rungties 15-18 metų amžiaus grupėje pirmoji vieta atiteko Natalijai Ambrazaitei. Duetų rungtyje tarp 13-15 metų amžiaus merginų stipriausiomis pripažinto šiaulietės Neda Teišerskytė ir Ugnė Ivoškutė. Grupių rungtyje tarp 13-15 šiaulių plaukikės taip pat buvo pirmos. Dar vieną pirmąją vietą iškovojo 12 metų ir jaunesnių grupėje kombi rungtyje plaukusios šiaulietės. Šis čempionatas Delfino plaukimo mokykloje tradiciškai vyksta 2 kart per metus – žiemą ir pavasarį. Jis skirtas ne tik išrinkti stipriausią šalies plaukikės, bet ir populiarinti dailų įplaukimą tarp mergaičių. Kągi, tiek sporto naujienų jums paruošėme šį antradienį. Malonaus likusio vakaro ir iki pasimatymo kitą savaitę.